tas santykis, koks buvo, na tai jų namai. Aišku, kad santykis pasartimiausias su šito pastatu jų buvo. Čia jie kūrė savo gyvenamąją privačią erdvę, kurioje beje nestigo tarpukarių ir bičiulių. Čia lankėsi ir patys jiem artimiausi, kolegos, draugai, artimieji, šeimos nariai. Svečiavosi čia išties nemažai žmonių. Antrą aukštą nepriklausomybės metais nuomojosi mūsų nepriklausomybės akto signataras Kazys Bizauskas su šeima, ten augo irgi dvi dukteris. Tai laiptinė buvo pilna vaikų, juoko, lakstymo ir šurmulio. Kaip ir dukra Dalia Galaunytė yra pasakojusi, kad rytinis laikas šiuose namuose buvo toks iš vienos pusės tylos metas, kada vaikams buvo liepiama kažkur tyliai užsiimti savais reikalais, nes mama rengdavosi koncertam, operom, spektakliam ir repetuodavo salone prie savo instrumento. Tai tos muzikos čia pilnos sienos iš tikrųjų. Tuo metu, kada buvo statomas šitas namas ir padarytos pirmo aukšto perdangos, Adelė Galaunienė atvyko į statomo namo teritoriją ir žodžiu pastebėjo, kad patalpos aukštis, kuriame jį planavo rengti savo kamerinius koncertus, jau organizavo tą savo tokią kamerinę muzikinę erdvę, kad patalpos aukštis ryškės nesiekė 3 metrų. Ir jinai pasakė, stop. Scenos aukštis yra virš 3 metrų ir man čia šitam kambarį reikalinga aukštesnė patalpa. Žodžiu, ir architektas, matyt, su pačiais būsimais savininkais, rado sprendimą, įgilino vieno kambario grindis dėl grinai akustinių sumetimų, kad būtų geresnė patalpos akustika ir kad geriau skambėtų ir fortepijono garsas, ir aišku, balsas. Galaunę mes laikom tokiu prisiekusiu bibliofilu, kuris knygą mylėjo ir brangino kaip kūrinį, vertino jos ryškias iliustracijas, dailininkus, kurie ten kūrė iliustracijas vienam ar kitam leidiniui, italų ir prancūzų, latvių, lietuvių, rusų žinoma, vokiečių kalbomis ir praktiškai visas šitas kalbas daugiau ar mažiau Galaunė valdė ir jeigu nekalbėjo laisvai, tai bent jau skaitė tikrai. Galaunė buvo tarpukariu vienas tų, kuris ėmėsi gaivinti lietuvių ekslibrio tradiciją. Ta ekslibrio tradicija lietuvoičių jau berods nuo 16 amžiaus. Ilgainiui tai buvo primiršta ir Galaunė Lietuvai atgavus nepriklausomybę buvo vienas tų pirmųjų, kuris tą tradiciją ėmėsi gaivinti ar savo sukurtais, ar bičiulių sukurtais. Ir čia atidarius muziejų visas apstatymas atliktas pagal Galaunės pasakojimą savo antrajai žmonai. Jis buvo papasakojęs ir jį viską dokumentavo, užrašė, kaip buvo sustatyti baldai šitam kambarį tarpukariu. Šitas pastatas, kad ir turėjęs daug čia įvairiausių gyventojų laiko bėgį, 85 metai šešti jau namui, bet išlaikė tą savo architektūrinį unikalumą, ta prasme, kad per tiek metų čia nekeistos jokios pertvaros, nekeisti langai yra su originaliais rėmais ir visom varstymo sistemom išlikę. Šildymo sistema išlikusi yra būtent iš to laikmečio, kada namas statytas nuo 32 metų. I'm in sure.